Dar kartą labas rytas, šį gražų rytą čia Lietuvoje. Tikrai nuoširdžiai, asmeniškai džiaugiuosi galėdamas pasveikinti Ukrainos prezidentą Volodymyrą Zelenskį Lietuvoje. Ypatingai džiugu, kad ukrainiečiai, mūsų draugai ir partneriai, kartu su visa Lietuva vakar šventė mūsų šaliai itin svarbią datą, karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną. Mūsų bendra istorinė praeitis Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, mano nuomonė, yra tvirtos ir ilgalaikės partnerystės pagrindas. Vertinu draugystę tarp mūsų šalių ir tikiu, kad turime ją puoselėti, plėtodami tiek politinius, tiek ekonominius ir kultūrinius be jokios abejonės ryšius. Ekonominį bendradarbiavimą stiprinsime ir šiandien. Su prezidentu Volodymyru Zelenskiu vyksime į pajūrį, kur mūsų transporto ministrai Klaipėdos uoste tarsis dėl bendradarbiavimo perspektyvų. Kalbėdamas su prezidentu Zelenskiu visada ir visiškai palaikau pastangas išlaikyti Krymo konfederacijos klausimą tarptautinėje darbotvarkėje. Rusija tęsia Krymo okupacijos įtvirtinimą ir proaktyviai, kartais net agresyviai, diegia savo naratyvą. Nerimo kelia ir tarptautinės bendruomenės dėmesio reikalauja testinis Rusijos karinių pajėgų telkimas Kryme ir prie sienos su Ukraina. Kol stebime tokius Rusijos veiksmus, privalome išlaikyti griežtą ir nekintančią poziciją Rusijos atžvilgių. Kaip jūs žinote, Europos vadovų taryboje birželio mėnesį šią poziciją išreiškiau Europos Sąjungos lyderiams ir noriu pasikartoti. Negalime pradėti jokio dialogo su agresyviu režimu, kol nematome jokių teigiamų jo elgesio pokyčių. Džiaugiuosi, kad Ukrainos reformų konferencija šiemet vyksta Vilniuje. Ukraina yra Lietuvai visomis prasmėmis artima šalis. Visada remsime Ukrainą kelyje į Europos Sąjungą ir NATO. Kaip žinote, tai įtvirtino ir mūsų prezidentu Volodymyru Zelenskiu pasirašytas memorandumas kovo mėnesį. Žinome, kad Ukrainos laukia sudėtingi iššūkiai ir esame pasirengę pasidalyti patirtimi. Žinome dėl to, kad patys tai patyrėme, patys tai išgyvenome ir sprendėme savo problemas patys arba su mūsų draugų pagalba. Tad palaikome ukrainiečius šiame nelengvame transformacijos kelyje. Tarptautinės bendruomenės strateginis interesas yra klestinti ir demokratiška Ukraina, todėl svarbu tęsti paramą ir palaikymą šioje šalyje vykdomoms reformoms. Europos vadovų taryboje taip pat raginu Europos Sąjungos kolegas pareikšti stiprų palaikymą asocijuotoms šalims, Ukrainai, Sakartvelui ir Moldovai, ir atverti kelią jų eurointegracijai. Pradėti galime nuo laipsniško šių šalių, įskaitant žinomą Ukrainą, integracijos į Europos Sąjungos vidaus rinką. Be abejo, visa tai bus neįmanoma, jeigu nematysime aiškaus progreso ir proveržio vykdant reformas Ukrainoje. Mūsų draugai ukrainiečiai turi koncentruotis į efektyvų reformų paketo įgyvendinimą. Kovoti su korupcija, sėkmingai įgyvendinti teismų reformą, kurti saugų ir stabilų klimatą investicijoms. Tad noriu palinkėti šiame pastate vykstančiai Ukrainos reformų konferencijos dalyviams sėkmės, o Ukrainai strateginės kantrybės siekiant savo užsibrėžtų tikslų. Su prezidentu Volodymyru Zelenskiu susitiksime rugpjūčio mėnesį Kijeve, minint Ukrainos nepriklausomybės 30-metį. Ačiū. Dėkojame Lietuvos Respublikos prezidentui, o dabar žodis Ukrainos prezidentui Volodymyrui Zelenskiui. Ačiū labai. Visiems labas rytas, gerbiamieji žurnalistai. Gerbiamasis ponas prezidente, aš jau keletą kartų pasakiau, brangusis prezidente, čia kalbu iš visos širdies ir
iš tikrųjų jaučiu tą ramybę Lietuvoje ir palaikymą, pastovi palaikymą visose keliuose Ukrainai ir dėkingas tam, būtent prezidentui ir Lietuvos tautai. Labai malonu man būti čia ir esu tikras, kaip ir bet kokiam ukrainiečiui. Vilniuje dvigubai galima būti čia ir mes turime pakankamai didelį delegaciją Ukrainoje, kuri dabar lankosi Lietuvoje, tai kai yra labai svarbios tos dienos būtent jums ir mums. Taigi Vilnius priminėja ketvirtą konferenciją, kas liečia reformų dėl Ukrainos. Aš noriu padėkoti Lietuvos Respublikos prezidentui už puikią organizaciją to tarptautinio forumo. Sakykime, kai yra sudėtinga dabar organizuoti, tai yra postpandeminiuose reikalavimuose. Ačiū labai ir ekspertų komandoms, kaip ir Ukrainos, taip ir ekspertų komandai iš Lietuvos, kurie paruošė šitą konferenciją ir daug jėgų paklojo tam, kad toks reikšmingas reiškinys įvyko. Ir aš tikiu, kad šita konferencija bus tikrai efektyvus pagrindas, kad perspektyvų sprendimų ir implementuoti mūsų reformų Ukrainoje. Gerbimiai draugai, Ukraina ir Lietuva sėkmingai plėtoja tarpusavėje bendradarbiavimą strateginiuose ir yra dinaminis ir visą laiką yra papildytas projektais ir turi tam tikrų iniciatyvų. Tai greičiausiai nėra tokios srities, kur nebendradarbiaujam mūsų piliečiai, ukrainiečiai ir lietuviai. Tai ir politikoje, ir diplomatinėje srityje dirba mūsų taryba, tai po to brigada Lenkijos, Lietuvos ir Ukrainos. Tai yra tranzitinė sfera, tai kur mes aptarsime ministrai infrastruktūrų, aptars projektus. Tai yra ir Vikingo, ir keturių traukinių traukinis, tai yra po to jaunimo keitimas ir taip pat yra labai daug yra tokių bendradarbiavimų tarp vyriausybių, tai yra tarp Ukrainos Verchovnos Rados ir Seimo Lietuvos. Tai tarp žmonių kontaktai yra labai aktyvus, kas yra tikrai labai svarbu. Mūsų bendradarbiavimas yra labai didelis ir orientuojasi į rezultatą. Bet iš tikrųjų labai vertinga yra tai, kad mes bendrai yra suprantama Ukraina. Ir Lietuva ir Ukraina supranta iššūkius, pagrindinius iššūkius, kurie yra šiai dienai. Lietuva visą laiką kietai palaiko suverenitetą vientisumą Ukrainos ir yra viena iš aktyviausių lobistų, kad išlaikyti sankcijas Europos Sąjungos ir yra dalyvis mano iniciatyvos, kur yra Krimos platformos, kuri bus pirmą kartą Ukrainoje praeis rugpjūčio 23, kai bus švenčiama 30 metų nuo Ukrainos nepriklausomybės. Tarptautinėse platformose OBSE arba Jungtinių tautų Lietuva yra mūsų partneriai ir mūsų pastovų sąjungininkai ir mes ir toliau nusprendėme koordinuoti mūsų veiksmus, kad tarptautinėse organizacijose mūsų pozicija būtų labai tiksli ir būtų suderinta su dviejų valstybių interesais. Labai kietas balsas yra Europos Sąjungos Lietuvoje ir NATO. Ir ponas Nausėda, jau prie progos noriu jums labai padėkoti už tą palaikymą tos pozicijos, kur buvo Europos Sąjungos tarybos posėdis ir NATO posėdėje. Ir šiandien, kai mes susitikinėjome su ponu prezidentu, mes aptarėm raktinius užduočius europiniam kontekste. Mes sutikome su tuo, kad net ir dabar,
kai yra dinaminis bendradarbiavimas, mes turime dar pakankamai daug sričių, kur mes dar turėtumėm dirbti kartu ir norėtųsi, kad iš tikrųjų norėtume pasiekti daugiau. Tai yra prekybos ir ekonominių sričių. Tai yra transporto tranzito sritis. Mes tikėmės dėl pozityvios dinamikos atsigaus ekonominiai rodikliai iki krizinio periodo, iki pandeminio periodo. Ir manome, kad jau metų gale mes jau galėsime jau tos rodiklius patikslinti. Ir aš esu laimingas dėl to vizito, kuris dar nesibaigė, kad aš turėjau garbę priimti dalyvauti šventėje, tai yra valstybingumo dienos proga. Dar kartą iš tikrųjų sveikinu ir buvau labai sužavėtas, kai visi lietuviai savo tradicijas gerbia ir palaiko savo valstybingumą. Ir man atrodo, mes su jumis esam labai su jumis panašus. Ukrainiečiai neužilgo šves 30 metų, kai yra mūsų nepriklausomybė. Ir aš tai esu labai laimingas, kad ponas prezidentas priėmė mano kvietimą ir asmeniškai galės aplankyti mūsų šventę, kuri vyks Ukrainoje Kyjeve. Dar noriu pabrėžti, kad pirmam samite, tai yra 7 metai, nebuvo tokio vat, būtent pagrindo, kad būtų dėl okupacijos, kuris yra dėja laikinai okupuotas Krimas. Ir džiaugiuosiu, kad jūs, ponas prezidente, tenais būsite ir tai mums Ukrainai yra labai svarbu. Ir tai dar kartą sakoma, kad tikrai draugai tikrai tą gali daryti. Ir kai yra malonus laikai, tai kai yra šventės ir būtent kai yra sunku, kai yra kova. Dar kartą dėkingas jums už tai, kad jūs organizavote tokią puikią konferenciją Ukrainai, palaikant Ukrainą. Ačiū jums už atvirumą, ačiū jums už svetingumą ir ačiū jums už dėmesį. Dėkui, Zelenskiui, dabar keletas klausimų, prašau. Prisistatykite ir pasakykite, kam užduosite klausimą. Labą dieną, su Saulius Jakučionis iš BNS naujienų agentūros. Turiu klausimą abiem prezidentam. Ar jūsų nenuvilia tai, kad Ukrainai iki šiol nėra suteikiama aiški narystės tiek NATO, tiek Europos Sąjungoje perspektyva? O kitas klausimas Lietuvos prezidentui. Prezidente, ar galėtumėt pasakyti, kaip Lietuva reaguos į Baltarusijos sprendimą iki minimumo mažinti Lietuvos ambasados darbuotojų Minske skaičių? Ačiū. Aš gal pradėsiu nuo pirmosios klausimo pusės. Ne, nenuvilė. Manyčiau, kad dabartinėmis aplinkybėmis tiek Europos vadovų taryboje, tiek ir NATO viršūnių susitikime mes pasiekėme maksimą, ką šiuo metu galėjome pasiekti. Yra labai aiškiai deklaruota, kad atvirų durų politika išlieka ir kad Bukarešto 2008 metų susitarimas ir aiškios žinutės Ukrainai egzistavimas, jis išlieka ir NATO neketina nuo to nusigręžti. Taip pat esu tikrai patenkintas ir pastaruoju Europos vadovų tarybos posėdžiu, kuris patvirtino, kad Europa yra pasirengusi laikyti savo vertybių, savo 5 principų, kuriuos įdiegė bendradarbiaujant su Rusija ir nedarys jokių atvirų ir sprendimų, kuri atsigrėždama į Rusiją tol, kol Rusija nepakeis savo elgesio. Na, o dėl neseno sprendimo, tai turbūt interpretacija šito sprendimo yra labai paprasta. Ko gero, net nelabai stebinantis mūsų sprendimas minimizuoti mūsų atstovų Baltarusijoje skaičių iki, taip sakant, to skaičiaus, koks tai liko. Iš tikrųjų, tai rodo tik tai Baltarusijos režimo norą savi izoliuotis ir tapti dar labiau priklausoma nuo didžiosios kaimynės. Kaip rodo visų kitų valstybių patirtis, tokios pastangos
savizoliuotis, atsiriboti nuo išorinio pasaulio, dažniausiai baigėsi blogai, liūdnai pačiai šaliai, pirmiausiai jo žmonėms. Tai tenka konstatuoti, kad šiandien turbūt žmonių interesai, pilietinės visuomenės interesai yra mažiausiai dominantis Baltarusijos režimo dalykas. Režimas rūpinasi tik tai savo išlikimu, bet kokia kaina. Na, o mes apgalvosime savo sprendimus ir tie sprendimai bus. Dėkui za zapytanie. Nu, ja. Ačiū labai už klausimą. Aš neatsakysiu į tą pirmą dalį. Aš tai atvirai noriu pasakyti, kad aš taip optimistiškai nepriėmu jūsų tokį, kaip ponas prezidentas Nausėda, kas liečia dėl tų terminų, dėl ateities Ukrainos kaip Europos Sąjungoje, taip ir alijanse. Aš tai manau, kad pagrindinis, kad Ukrainos tauta per tą laiką, dienas ar metus, neprarastum tikėjimą, kad iš tikrųjų Europos Sąjunga mato Ukrainą kaip yra dalyvis Europos Sąjungos. Aš tik kalbu apie kai kurios valstybės. Kai kurie valstybės mus tikrai vis palaiko ir panas Mišelis mus palaiko ir panas Nausėda ir mes iš tikrųjų turim labai daug draugų. Bet yra valstybė, kurie iki šiol dar abejoja dėl Ukrainos būtent dalyvavime Europos Sąjungoje ir NATO. Iš tikrųjų atsiprašau, kad aš tai jos taip parišu, bet iš tikrųjų jos yra parištos. Ir man atrodo, kad žmonės Europoje, Europos valstybėse žino ukrainiečius. Ukrainiečiai iš tikrųjų kovoja už savo nepriklausomybę, už savo suverenitetą. Mes turime galingą kariuomenę. Aš tai didžiuoju su kiekvienu kariškiu, tas, kuris yra gyvas ir tas, kuris yra žuvo už mūsų suverenitetą. Nu, likti 14 tūkstančių jau žuvusių, tai neužtenka parodyti tas vertybės kai kuriom valstybėm. Ir aš tai manau, kad tai nesažininga. Ir manau, kad ukrainiečiai tikrai vertybės su Europos dalinasi. Mes bendrai, taip, mes turim skirtingą mentalitetą, kalbas, bet vertybės yra vieningos. Bet kaip matome, kaina dalyvauti Europos Sąjungoje yra skirtinga. Tai yra vertybės ir kaina yra skirtingai. Taip yra. Tai, kad mes labai draugiškai, labai atvirai ir labai neoficialiai su jumis tai apie tai kalbame. Bet dėka tokių draugų kaip Lietuva ir Latvija, Estija, Lenkija ir dar daug valstybių, kurie mus palaiko. Bet yra tokių valstybių, kurie vat pirmieji palaiko. Neieškot priežasties, kurie palaiko, kai mums aneksavo Krimą ir iškart palaikė, pasakė, nežiūrint į nieką. Man atrodo, kad dėka tokių valstybių, vat ukrainiečiai turi didelę europinę perspektyvą. Užduoti Ukrainos žurnalistus, prašom prisistatyti. Norėčiau pratesti šią temą ir paklausti, kaip dėl tų šalių, kurios neremia Ukrainos šiai siekiant integracijos Europos Sąjungą. Tai norėčiau paklausti abiejų prezidentų, ką jūs manytumėte dėl to. Taip pat turėčiau klausimą Ukrainos prezidentui Zelenskiui. Зокрема, Берлін і Вашингтон, у вас тут будуть зустрічі із канцлеркою Меркель, а також із Jūs turės susitikimą ir su Merkel, su Joe Bidenu. Tai sakykite, ko jūs tikite iš tų susitikimų ir kokių rezultatų jie gali atnešti Ukrainai? Ko jūs pats tikitės ir ko realiai galima pasiekti tuose susitikimuose? Ačiū.
Aš gal pradėsiu, nes jūsų klausimas kažkiek susišaukė su ankstesniu klausimu ir turbūt negalėčiau sutikti, kad yra atvirai prieštaraujančių Ukrainos narystėje Europos Sąjungoje. Tikrai teko su beveik visais kolegomis kalbėtis, keistis nuomonėmis šituo būtent Ukrainos perspektyvos klausimu ir visi supranta, kad Ukraina yra Europos dalis, kad Ukraina turi teisę į teritorinį vientisumą ir nepriklausomybę, nepripažįsta Krymo aneksijos, smerkia konfliktą Donbase. Iš esmės, tai yra ta pozicija, kuri mus vienyje. Galbūt daugiau čia yra klausimas susijęs su apskritai apetitu plėstis Europos Sąjungoje, nes iš tikrųjų šiuo metu, kuomet vyksta derybos ir darbas procedūros su kitomis kandidatėmis į Europos Sąjungą, ir šiandien kalbame pirmiausia apie Vakarų Balkanų šalis, na, tiesiog gal dėmesio Ukrainai kaip potencialiai Europos Sąjungos nariai kartais pritrūksta. Tai nėra tikrai baisu ir mes tikrai kartu su kitomis valstybėmis, kurios yra entuziastingos Ukrainos palaikytojas, dirbsime toliau, nenuleisime rankų. Štai kodėl aš sakau, kad tam tikrais laiko momentais mes turime konstatuoti, kad tomis aplinkybėmis buvo pasiekta maksimum, ką buvo galima pasiekti. Aplinkybėms keičiantis ir laikui bėgant stengsime pasiekti dar daugiau. Taip kad aš tikrai nepavargsiu tikėti Ukrainos sėkme reformų ir integracijos kelyje ir pats visada būsiu aktyvi šios pažangos dalis tiek, kiek tai priklausys nuo mano pastangų. Ačiū už klausimą. Man atrodo, kad į pirmą tą dalį jūsų klausimo, kad dėl ES valstybių, man atrodo, aš tai pirmam klausime pakankamai plačiai atsakiau į tą klausimą, bet noriu dar kartą pasakyti, kad labai dažnai dalyvavimas Ukrainos Europos Sąjungoje suriša su ir alijansė NATO, tai susiriša su reformomis. Reformas tai yra labai svarbu ir daug pasaulinių valstybių ir Europos valstybių pas mus skirtingai klostėsi istorija ir skirtingai ir dabar klostėsi jį ir dėl karo ir taikos. Ir aš tikrai nelinkiu bet kokiai Europos Sąjungoje, bet kokiai valstybei tai situacijai, kuri buvo Ukraina ir kuri dabar yra. Bet aš tai suprantu, kad daug valstybių Europoje, kur praėjo reformavimą anksčiau negu Ukraina. Bet jeigu mes atvirai kalbamės apie tos terminus, apie situaciją, apie tą klimatą, apie tą karą ir apie tą situaciją, kur Ukraina tas reformas vyksta, tai mes turime labai greitai Europoje, mes esam minimaliai biurokratinė, mes esam greitai, mes suprantame to laiko klausimą, nes pas mus laikas matuojasi žmonėmis, aš tai tą sakiau, kaip atsakinėjau pirmą klausimą. Ir mes šiandieną, aš tai irgi didžiuojusi, kad mes vedam reformų daugiau negu bet kokia valstybė. Dauguma. Dėl ko mums tai, nes mums tai yra paprasčiausiai reikia. Ir mums to reikia, nepaisant to, kad ir mes palaikome ir mūsų dalyvavimą Europos Sąjungoje ir NATO, bet mums to reikia visų pirmiausiai patiems. Ir dėl to tai yra greitai. Dėl to, kad reformuojant Ukrainą, mes negalim būti galingi. Mes daug švaistume pinigų. Mes daug skiriam pinigų mūsų valstybės gynybai, bet mes ir paraleliai ieškom dėl infrastruktūrinių reformų. Ukrainoje šiandien statom tūkstančių kilometrų kelių infrastruktūrų, tiltų, tai ir ne šimtais, o tūkstančiais. Mes didelė valstybė, mes kaip teritorijoje, mes esam didžiausia Europos valstybė. Ir tai, kad buvo sunaikinta dėl daugelių metų, aš jau net ne apie žmonės. Žmonės, kurie Ukrainoje ir ką jie darė, mes paliksime namuose tos pavardės, tai yra mūsų vidaus politika. Bet jūs atvažiuokite
į Ukrainą ir pasižiūrėkite, kaip mes statome Ukrainoje šiandien. Tai yra tada, kada rytuose pas mus karas, o tenais yra aneksuotas Rusijos Krymas. Ir dėl to, kad klausimas ES ir NATO, aš linkiu iš dalies, gal aš tai manau, kad kažkiek tai yra parešta su reformomis, bet dauguma tai yra politinis klausimas. Tai yra geopolitinis klausimas. Žemės reforma, tokia kaip mes pravedėm labai greitai, aš nežinau, kas tai dar gali padaryti. 30 metų jį buvo blokuojama, mes 10 įstatymų nubalsavome, vien tik tai, kas liečia žemės reformos, po to bankų reforma. Tai dabar yra teisės reforma, dabar yra Ukrainos parlamente, tik tai, tai yra dėl kvalifikacinės ir dėl teisėsaugos, tai yra jau praėjo pirmą skaitimą. Dabar dar yra pataisimų, tai mes dar kažkiek tai trupučiukai jį tobulinsim. Dėl to aš galvoju, kad mes esam teisingam kelyje. Kas liečia, ko mes tikėmės iš susitikimo, tai yra konkretumo, supratimo, tai yra saugumo, gynybos ir ekonomikos klausimai iš visų tų būtent mūsų sričių. Mes galim suprasti, kaip mes galim bendradarbiauti, kur Jungtinės valstijos mus palaikys. Šiandien mes tikrai jaučiam tą palaikymą. Tai yra dviejų partijų palaikymą. Mes dėkingi Europos Sąjungai ir Jungtinėm valstijom. Tai su ponia Merkel, manau, kad bus irgi, kas liečia energetikos saugumo, kas liečia ne vien tik tai Ukrainos, bet ir Europos. Ir ačiū Dievui, kad kol kas Europa nejaučia tokių grėsmių, kas liečia Nord Stream 2 statymę. Ir netgi ir šitam klausime mes žinom, kad Europos Sąjungos valstybės ir čia yra padalintos. Ir man atrodo, kad balansas tarp saugumo ir ekonomikos yra labai sudėtingas surasti. Man atrodo, kad Nord Stream 2 tai yra kaip toks yra popieriukas, testo popieriukas, kuris rodo, kas yra labiau prioritetinga kažkokiam valstybėm. Jeigu tu jaučiat, kad jūs esat saugus, jūs tada galvojat apie ekonomiką. Kaip pas jūs karas, jūs visų pirmiausia galvojat apie žmonių gyvybės. Bet aš galvoju, gal mes dėl to, kad jaučiam, dėl to, kad pas mus karas, bet man atrodo, kad žmogiškumas tai yra visų pirmiausiai. Tai yra valstybė, namai, tai yra upės, tai yra keliai, tai ir visos šitos reformos, tai ir tie šūkiai, tai ir viskas yra daroma žmonėm. Tai visų pirmiausiai tai yra saugumas, o po to jau ekonomika. Nes mes suprantam, kad mes be ekonomikos negalim, bet mes kalbam, kam tada statyti, jeigu yra karas ir žūsta žmonės. Tai dėl to aš galvoju, kad Nord Stream 2 klausimas, tai yra globalus klausimas ir tiesiog kalbėti apie jį, tai čia to, ko aš tikiuosi iš ponės Merkel bendravimo. Tai vis dėlto skirti klausimus Nord Stream 2 ir saugumo mes tikrai to nedarysime, mes tikrai neparduodam ukrainiečius ir neparduodam mūsų žmonių gyvybės. Paskutinis jau klausimas tarptautiniai medijai, prašom. Labadiena, Milda Šeputytė iš Bloombergo. Mano klausimas prezidentui Zelenskiui. Ukrainos reformų kontekste antikorupciniai įstatymai yra turbūt vienas svarbiausių klausimų šiuo metu. Tai aš norėjau jūsų pasiteirauti, kaip jūs manote, kada jūs matote, galėtų būti priimtas nacionalinis antikorupcijos biuro įstatymas ir ar jis atitiks tarptautinio valiutos fondo reikalavimus. Ir dar papildomas klausimas pratesiant, jau jūsų kalbėjote apie susitikimus su Merkel ir prezidentu Bidenu. Ar šiuose susitikimėse kelsite klausimą, kad reikėtų išplėsti Normandijos formatą ir kad jame turėtų taip pat būti įsitraukti ir Jungtinės Amerikos valstijos? Ačiū. Ačiū. Nu, žinote, kad jūs jau girdėjote, bet jeigu ką, aš galiu dar kartą pakartoti. Aš tai manau, kad procesas vardant proceso tai nedirba.
Jeigu mes matom, kad yra stabdymas dėl Normando formate, aš tai atvirai tą pasakiau, aš manau, kad neis yra stabdymas. Ir aš tai buvau dėl to, kad būtų galingos valstybės prisijungtum, geopolitiniai žaidėjai, kurie galėtum padaryti įtaką Rusijai, Rusijos federacijos visų pirmiausiai, tai, o tai reiškia ir užbaigti karą Ukrainoje. Tai dėl to aš tai buvau už praplėtimą formato Normando. Žinoma, tai gali būti ir kitas formatas, tam, kad nelaužyti susitarimą tarp Normando formato, tai gali būti paralelinis formatas, bet man atrodo, nuo formatų kiekio kokybė nepasikeis. Kai Rusija ar bus priversta mūsų dėl bendrų pastangų ir partnerių, arba sutiks dėka mūsų bendro diplomatinio darbo ir panorės pabaigti karą, ji pabaigs nepaisant tų valstybių, kiek buvo dar dadėta ir kiek yra tų formatų, bet iš tikrųjų aš tai norėčiau, kad galingumas Jungtinių valstybių padėtum Ukrainai užbaigti šitą tragediją, būtent Europos centre 21 amžiuje. Kas liečia dėl antikorupcinio įstatymo, tai yra tas įstatymas yra parlamente, ir kai tik tai parlamentas bus pasiruošęs nubalsuoti, tai kad stabdyti aš tai nematau, man atrodo, kad visi susitarimai, mes jau praėjome visą tą stadiją, viskas yra aišku, yra to įstatymo formatas, yra balansas ir tarptautinių partnerių, kas yra labai svarbu. Ir su Ukrainos parlamentu, nes Ukrainos parlamentas tai yra mūsų pagrindinis, tai yra pagrindinis įstatymų kūrėjas. Ir man atrodo, kad tas įstatymas bus neužilgo priimtas. Tai dar keletą tokių svarbių reformų, dėl kurio aš sakiau, dėl tai yra teisės reformų, tai yra kvalifikacinės rados. Tai mes jau kaip ir nubalsavome, tai yra po to saugumo reforma, saugumo departamento reforma, mes einam labai dideliais greičiais. Mes ponui Nausėdui pasakiau keletą tokių dalykų, kad žmonės suprastų, jeigu kažkas tai sako apie reformas Ukrainą, apie įstatymus, aš kalbu maždaug kokių greičių. Pavyzdžiui, įstatymo projektas, apie kurios mes kalbame, jie kažkur tai turi apie 1000 pataisimų. Tai yra ne tai, kad tai yra tiesiog taip pasakyti apskritai, bet čia yra realiai, kad tai iš tikrųjų bet koks kažkino tai pataisimas, tai yra kažkino, tai yra balsas, tai yra arba papildymas, arba pakeitimas tam tikram įstatymui ir tokių vat raktinių kaip įstatymų, kaip žemė, kaip teisėjas saugos, kaip banko įstatymas, kuriuo mes jau praėjome tą reformą, kaip Ukrainos saugumo reforma, tai yra 3-5 tūkstančiai. Tai ir mes dabar esame finale tų visų, visi tie tūkstančiai tų pataisimų, visus tos komisijos, mes visą tai jau praėjome. Tai dėl to mes labai greitai judam. Kas kalba apie dėl antikorupcinio to klausimo ir kai mes sakome, kad mes judame ne vien tik tai palaikant arba kai mus spardo mūsų tarptautiniai partneriai, o visų pirmiausiai, kad mes realiai, kad jūs, kad įsivaizduotume, kad mes tai darom visų pirmiausiai savo. Čia ta antra, ką aš tai kalbėjau ponui Nausėdai, tai yra deoligarchizavimo įstatymas. Tokio įstatymo tiesiog niekur nėra. Tai nei viena valstybė to neturi. Tai nereiškia, kad kiekvienoje valstybėje nėra tos finansinės didelės grupės. Iš tikrųjų yra ir visur, Europos Sąjungoje ir Jungtinėse valstijose yra visur finansų grupės. Jos skirtingai yra vadinamos. Tai yra skirtingas įstatymas, kuris reguliuoja tokius žaidėjus. Ir dėl to mes esam pirmi su tokiu įstatymu pasaulyje ir tai kalba apie tai, kad mes nebijome ir kažkaip taip visiškai neslepiam ir nebijome pasakyti žodį oligarchas ir neslepiam už žodžio didysis verslas oligarchas. Ir tai dėl to mes esam pakankamai atviri ir tas įstatymas jau irgi praėjo pirmą skaitymą ir bus vėl daug tokių pataisimų ir kurių mes irgi praeisime.
su išdidžiai praeisime. Už klausimus dėkui Lietuvos Respublikos prezidentui ir Ukrainos prezidentui. Ačiū Jums už atsakymus ir Ukrainos reformų konferencija tęsiasi. Iki kitų susitikimų. Dėkui.